Kauno Žalgirio komandos vyriausiasis treneris Šarūnas Jasikevičius su savo auklėtiniais užbaigė daugybę iššūkių ir išbandymų kupiną 2018-2019 metų sezoną, kurį vainikavo iškovotų LKL čempionų titulų. Šiame sezone specialistui teko suktis iš sudėtingos situacijos, netekus abiejų žaidėjų dėl traumų, o po fantastiškos reguliariojo sezono pabaigos su žalgiriečiais iškovotas bilietas į Eurolygos atkrintamąsias, o LKL finalo serijoje nušluotas Vilniaus Rytas. Treneris džiaugiasi sėkminga finalo serija su sostinės klubu ir pabrėžė, jog Žalgirio žaidėjai buvo motivuoti pademonstruoti gerą krepšinį finalinėje sezono fazėje. Ne, tai visą laiką labai tas didelis yra psichologinis faktorius sezono gale, kadangi tu jauti, kad jau artėja pabaiga ir tu atrodo jos lauki, bet labai malonu, kad šiais metais nebuvo taip, kad labai jau laukiam, dar iš tikrųjų norėjom parodyti gerą krepšinį ir sakau, pastaraisiais metais mums kažkaip per finalus nepavykdavo žaisti gero krepšinio ir tikrai džiaugiuosi, kad šiais metais ne tik laimėjom, bet ir tikrai pademonstravom ypač paskutinės dvi rungtynės tiesiog nuostabų krepšinį, tai kad labai buvo malonu užbaigti tokią, kaip sakyti, skambę natą. Kalbėdamas apie visas negandas, kurios šiame sezone užklupo žalgiriečius, Jasikevičius sutiko, kad sezonas nebuvo lengvas, tačiau laiku į rikiuotę sugrįžę krepšininkai sugebėjo išspausti iš savęs maksimumą. Traumos labai daug ką koregavo, paskui, aišku, ir vasarą mums buvo, reikia pripažinti, sakysim, mes tikrai, vėlgi, kaip jau daug kartų sakiau, nelabai gavom tų tenai vienu iš pirmųjų opcijų keliose pozicijose, kas, aišku, su Žalgiriu mes esam tikrai limituoti ir taip toliau Eurolygos lygių, taip kad reikėjo kažkaip verstis ir manau visumoj čia ir išeina charakterį žaidėjų, sakau, jie tikrai bandė prisitaikyti, jie tikrai kentėjo, kol visi sugrįžo ir tada mes tikrai smogėm jau, kaip sakant, ypač Eurolygoje. 2019 metų pradžioje iš rikiuotės iškritus Leo Westermanui ir Neitui Voltersui, Žalgirio trenerių štabas ėmėsi eksperimento. Į žaidėjo poziciją perstumė Tomą Vokupą. Trenerio teigimu, amerikietis puikiai susitvarkė su šiuo iššūkiu sezone. Kažkiek tai žiūri tą komandą kasdieniam gyvenime ir matėsi, kad Tomas tikrai labai normaliai išdinėja kamulį per treniruotės. Aišku, tai aš nekėjom su treneriais vieną, antrą, trečią sykį. Paskui nusprendėm per LKL varžybas pasibandyti tą visą situaciją ir žiūrėjom, kad tikrai gerai gavosi, kad, sakysim, iš visų ten į žaidėjo komponentų jisai tikrai atlieka praktiškai visus, ten galbūt nuo jo atsitraukia, biški daugiau rizikuoja, metimas, taip toliau, bet, žinote, mums svarbiausia, kad žaidėjas tai yra vis tiek kažkiek tai komandos veidas ir nuo jo labai priklauso, kaip ta komanda žaidžia, kaip kiti keturi juda, taip kad mes pastebėjom iš karto, kad su Tomu kiti keturi jaučiasi žymiai geriau aikšteliai, taip kad tai nebuvo labai toks jau sunkus sprendimas. Tarp šiame sezone Eurolygoje debiutavusių krepšininkų negalima neišskirti Žalgirio gynėjo Mariaus Grigonio. Jasikevičius tvirtina, Grigonis į komandą įsiliejo palaipsniu demonstruodamas aukšto lygio krepšinį. Marius, tai sakysim, jeigu mes žiūrim į savo istoriją, kiek mes čia esam kaip trenerių štabas, tai Marius buvo pagal knygą viskas, sakysim, mes daugiau mažiau žinojom, kad žaidėjai tikrai gruodžio ar sausio mėnesį pasijaučia geriau. Taip, aišku, sistema nuo ispaniško krepšinio, prie kurio jisai buvo įpratęs, jam buvo kitokia ir reikėjo prisitaikyti, mums reikėjo prisitaikyti, aišku, kažkiek taip prie jo ir tikrai jau tikrai neabejojom, kad kažkuriuo momentu jisai gali iššauti apie gruodžio mėnesį, kadangi treniruotėse irgi darbas tiesiog nuostabus, jo mentalitetas yra labai geras ir tikrai žmogus galvoja apie komandą ir yra kovotojas, taip kad tikrai jautėsi, kad tik tai yra laiko klausimas. Prieš praėjusį sezoną bendraudamas su žiniasklaida Jasikevičius teigė, jog nori kauniečių sudėtyje matyti didesnį atletiškumo faktorių. Žvelgdamas į artėjantį sezoną, treneris jau žino, ką nori pridėti į Žalgirio ginklų arsenalą – tritaškius metimus. Galvoju, kad mums reikia daugiau pataikančių žmonių kažkiek. Tai tikrai atrodo, mes aibę rungtynių ir susikūrėm tuos metimus ir kartais nepataikom ir tai mus kažkiek tai stabdė, bet vėlgi, jeigu tu neturėsi atletiškumo, labai sunku bus tau tos metimus susikurti, jeigu tu neturi greičio ir išpildymo ir taip toliau. Taip kad bandysim vis dėlto, čia aišku, šnekant Eurolygos mastu, neprarasti to atletiškumo, bet galbūt kažkiek tai norėtume daugiau pataikymo iš toliau ir sakau,
Iš kitos pusės mes pilnai suprantam, kad rinkoje nesam opcija numeris vienas ar du ar trys, ko geriem žaidėjom kažkiek turim rizikuoti, kažkiek turim laukti ir kažkokia tai kontūra yra, bet žiūrėsim, kaip viskas, kaip sakant, persikels į realius dalykus. Žalgiris jau dabar darbuojasi tarp sezono žaidėjų rinkoje ir ieško komandos papildymo. Du puikų sezono Eurolygoje komanda pavertė nebe įkasti galinčiais vidutiniokais, o jėga, su kuria reikia skaitytis, tikina treneris. Jo, aš manau, jau netgi galbūt va tas underdogo jau tas gal jausmas jau irgi dingo žiūrint į Žalgirio organizaciją. Jau manau, kad visi žiūri į mūsų jau kaip vieną iš elitinių organizacijų ir tikrai ir supranta, kokio lygio čia arena, kokio lygio čia fanai ir tikrai žaidėjais, jeigu kažkokie tai yra pinigų skirtumai ne per dideli, žaidėjai tikrai patys nori atvažiuoti, nes mato, kad čia yra labai, kaip sakant, geros galimybės tobulėti. Po ką tik pasibaigusio sezono karjeros etapo Žalgiryje užbaigė du ryškų pėdsaką ekipoje palikę amerikiečiai – Aaronas White'as ir Brandonas Davis'as. Paskutinėse LKL finalo serijos rungtynėse Jasikevičiui pasodinus krepšininkus ant suolo, visa Žalgirio arena dėkojo dviems Kauno ekipos legionieriams. Treneris tikina, jog Davis'as ir White'as buvo du pavyzdiniai Žalgirio sistemoje sužibę amerikiečiai. Ne, kažkaip tokių dalykų tikrai neplanuoju, bet paskui tikrai pamatai, kad tas rungtynės kontroliuojam ir norisi duot pažaisti jaunimui, kad jie pajaustų tą visą emociją, taip kad tikrai norėjosi kažkaip iš kuo gražiau atsisveikinti su tais žaidėjais, kurie tikrai daug davė klubų ir kurie, kaip aš jau sakiau, paliko tikrai didelę žymę čia Žalgirio istorijoje, netgi per du metus ar kažkas tokio, taip kad aš manau, kad tai buvo gražus tas jausmas tarp fanų ir Brandono, tarp fanų ir Arono, sakau, taip kad labai malonu už juos, nes tikrai žmonės, kurie yra labai atsidavę, kurie tikrai įsiliejo į šeimą nuostabiai ir tikrai tapo tos šeimos dalimi, taip kad labai smagu už juos. Jie tikrai stengiasi įsilieti į tą kolektyvą, stengiasi įsilieti į Kauno miestą ir tikrai čia, kaip sakant, jautėsi gerai ir davė tą teigiamą emociją ir su jais dirbti buvo daugiau negu vienas malonumas. Dar vienas žalgirietis, apie kurį nebuvo galima nepakalbėti, Edgaras Ulanovas. Nors sezono metu puolėjo žaidimo kreivė bangavo, antroje sezono dalyje krepšininkas atrado savo žaidimą ir tapo LKL finalo serijos naudingiausių krepšininkų. Žaidėjo pasirodymą antroje sezono pusėje gyrė ir pats Jasikevičius. Taip, aš galvoju, kad vėlgi jam tai buvo iššūkis, kadangi galbūt jisai per daug galbūt spaudimo pats sau darė ir kažkiek tai reikėjo su juo šnekėtis keletą kartų sezono metu, kad tikrai daug negalvok, eik žaisk pilną jėgą ir visas tas susitvarkys, taip kad tikrai daugelį situacijų antrojo sezono pusė jis jau buvo toks, kurį mes įpratom ir aš galvoju, kad ir jam tai būtų ko gero tas augimo, kaip sakant, faktorius, kaip susitvarkyti su tais lūkesčiais, kaip ir kiekvienam žaidėjui, kaip ir kiekvienai komandai. Vis dėlto po gerų sezonų lūkesčiai tik tai iškyla ir reikia mokėti su tuo tvarkytis. Ir manau, kad jisai tikrai paaugo ir kaip žmogus, ir kaip žaidėjas, jisai visą laiką tobulėja į priekį, taip kad tikrai malonu, kad dar kartą įrodė irgi, kad yra lemiamų rungtynių žaidėjas, kaip jau yra daug kartų mus ir ištraukęs ir taurėse ir taip toliau, taip kad, sakau, malonu už jį ir tokie sezonai, aš galvoju, žaidėjus tik tai grūdina ir jis nėra išimtis. Pokalbio pabaigoje pasiteiravome visiems ramybės neduodančio klausimo. Ar Jasikevičius liks dar vienam sezonui Žalgiryje? Jasikevičius ramina. Iš Kauno klubo vyriausiojo trenerio kėdės jį patrauktų tik labai geras kitos komandos pasiūlymas. Ne, aš visą laiką sakau, kad, žinote, man čia labai gerai ir kol esu laukiamas, čia tikrai norėčiau likti. Aišku, yra kažkokių tai klubų ar vietų, kur tikrai būtų įdomu padirbėti Europoje, bet, žinote, tikrai nesivaikau šitų situacijų. Tačiau kaip ir turbūt kiekvienas žmogus, belė kuriam darbe, vis tiek išklausai pasiūlymus, išklausai idėjas ir tada priimi sprendimą. Tai kaip visą laiką sakiau, jau tikrai labai sunku, jeigu apimt visumą, labai sunku būtų rasti geresnį variantą negu Žalgirį, bet žinote, vis dėlto Žalgiris tai nėra vienintelė vieta, kur tikrai smagu būtų dirbti. Taip kad čia labai smagu, o kaip ateitis bus, tai tikrai žiūrėsim.
Nenutilo skambučiai su telefono kodu plus vienas? Ne, buvo jų, bet tikrai, sakau, šiais metais tikrai tų skambučių daug, bet žinote, kadangi norisi išlikti vyriausiųjų trenerių, taip kad tikrai tų skambučių kažkaip apsimažina.